Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. BetSafe LKL pirmenybėse šį vakarą kviečiame stebėti Aukštaitijos derbį, naudoti sūgio ir svorio pranašumu vienas prieš vieną, žaisdamas su Lorenzo, pastarasis tik tokiu būdu gali bandyti rinkti taškus, gal laimi. Ne, pasiima kamuolį Nevėžis, Maldūnas iš po lentos, antrasis šansas, rezultatyvus. Kamuolį greitas Nevėžio legionieriaus rankos, o čia Tadas Dekerskio atakos pabaigoje. Metimais. Tarolis. Taikliai. Donatas Tarolis. 3 lietkabelio. Dar kartą žaidimas nugarai krepšį. Mavra iš toli. Pataiko. Pelno penktai. Edvardas. Prieš Čepukaitį. Viskas baigės iš tai taip. Mavra. Viliečičius prieš jį. Dar vienas pick and rollas. Mavra. Pataiko iš toli, na, bene brandžiausiai. Du taškus, Lesteris Metfordas surinko 6. Čia Žygimantas Kučas į pagalbą, Nevėžio lietkabelio priekinė linija. Dar kartą per brolį ir šis išmaudo Tadas Dekerski. Ir greičiausiai Tadas Dekerski. Udardas iš toli pataiko. Statistikos rodiklius Aukštikalnis atspėjo jo sumanimą. Maldūnas. Opa, iš viršaus. Čepukaitis po lentą per viršų permestas kamuolys. Viljamsas, Jasaitis, Skučas iš viršaus. Ir pražanga. Kabelis įveikia varžovus ir su 15 pergalių turnyro lentelėje toliau lieka ketvirtoje vietoje. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.